Jie vis dar sėkmingiau rungtynės pradėjo uteniškiai. Ir toliau atsipalaidavę žaidžia Utenos krepšininkai. Metamos tik 62% taiklumo kol kas. Padariau tą išpyką, jeigu taikliai mesi, tada bus naudos. Saulius Kulvietis. Dar vienas blokas. Blokavo, Liujusas irgi bėga į priekį, amerikietis prieš Kisielių drąsiai. Iki galo 2 taškai. Zoninė Vytauto gynyba. Liujusas ją vienas pats suardo. Kaip pasibaigtų tą paskutinę šio kelinę minutę, kol kas pirmąją lemiamų rungtynių dalį. Juventus komanda visa galva aukštesnė. Permainingas trečiasis kelinys, kuriame pamatėme visai kitokį Vytautą. Visas. Bet ir vėl slalomas baudos aikštelėje. Akrobatinis dvitaškis. Visas. Pro Vasiliauskas žino, kad čia turi 4 pražangas. Liujuso greitas metimas, 8 atakos sekundė, Šamonas Liujusas. Čia stebėtinas pasitikėjimas. Ir Virginijus Šeškus dabar prašo minutės pertraukėlės.